Lazdynų baseinas siūlo aktyvų poilsį suaugusiems, vaikams ir šeimoms. Pasiplaukėjimas baseine suteiks gyvybinės energijos, padės atsikratyti įtampos bei streso. Lazdynų baseinas man labai patinka. Laidą pristato islandiški žuvų taukai Lizė. Šį sekmadienį laidoje sveikatos kodas visiems norintiems sulaukti 100 metų, 100-mečių profesoriaus Ambrozaičio patarimas. Gerbiamas profesoriau, kaip sulaukti 100 metų? Tik... Netrukdyti gyventi nei savo, nei kitiems. Ramybė. Ramybė. Ir sveika imuninė sistema, kurią stiprinti galime netgi žiūrėdami laidą. Sekmadienį 11 val. Iki.